Sveiki, šiandien rugsėjo 26 diena, 21 valanda 03 minutės, šiek tiek vėliau išeinu į eterį, nieko tokio, aptarsim 580 karo dieną, vakar neaptarinėjau, tai pažiūrėsim, kas įvyko, iš tikrųjų daug įvykių nebuvo, tokių, kur fronte būtų esminiai, yra šiokių tokių pakeitimų, bet tai yra nedaug, aišku, vėl raketinis apšaudimas, tai turbūt vienas iš didžiausių nuostolių šiai dienai. Taip, pirmiausiai noriu padėkoti visiems, kas prisijungėt prie kanalo, tai naujiems prenumeratoriams kanalo arba stebėtojams, tiem, kas spaudžia like, be abejo, tie, kas prisijungia per Contribi padeda projektui vystytis. Ir visiems, kurie pirmą kartą ir galbūt paskutinį kartą žiūrit, vis tiek tai yra dėkui, nes pažiūrėjote. Tai taip, pradėsim nuo situacijos turbūt, kai visada žemėlapyje, tai aš atsidarinėju kaip tik vat Konstantinovko, atsiprašau, Kupianską. Kupianską ir nuo Kupiansko, nes realiai įvykių daug nebuvo, kas būtų labai taip, į ką būtų galima daug apžvelgti, bet apžvelgsime žemėlapį, būtent žemėlapį, kas įvyko per vakar, šiandien dieną, sakykime, galbūt daugiau vakarykštės dienos informacija. Vakarykštės paros. Taip, Kupianskas. Sinkivka, tai šita kryptis realiai neišblėsusi. Rašistai bando šitoj linijoje vis dėlto atakuot, nori, nenori, tą 10 km, čia 14, pažymėjau kažkas, 14-10 km, jie bando prasilaužt link Sinkivkos, nes jau ne vieną kartą sakė, kad jie Sinkivką paėmė. Tikslas yra Petropavlivka, Kupianskė Vuzlevoj, Kupiansk, va šitas kvadratas. Bet kol kas tai yra nesėkmingai ir tai yra belieka tik pasvajoti, galima taip pasakyti. Toliau, jeigu mes judam žemyn, tai yra Novoselovskai. Turime šitą vietą. Čia rašistams biški pasisekė geriau, galima sakyti. Jie vykdė gan aktyves atakas šitoj vietoj, Kochmalnėje kryptyje. Čia, jeigu aš neklystu. Jo, Kochmalnė kryptyje, tikrai negaliu atsakyti, dabar reikia pasižiūrėti, galbūt net ir laikrodukas parodys. Ne, Kotelerivka, atsiprašau, Kotelerivka, Kislivka, atsiprašau. Va šitoj vietoj mes turim šiek tiek praradimų, prieš tai ukrainiečiai buvo prasiveržę čia Kislivkos kryptyje. Tai šiandien Kislivka netgi buvo raketom apšaudyta ir rašistai šiek tiek prasiveržė į priekį. Tai tas prasiveržimas yra labai nežymus, galima sakyti, va šitoj va vietoje. Aš pabandysiu padidinti. Tai aš vadinu labiau taktiniu pozicijų pasigerinimu. Jie arčiau pajudėjo geležinkelio, nes šiaip, jeigu aš neklystu, geležinkelį valdė ukrainiečiai. Ir ukrainiečiai prieš keletą dienų buvo perėję šiek tiek giliau, vat galima pažiūrėti, kaip tai atrodė. Vat tai va. Ir tada vakar teko šiek tiek atsitraukti ukrainiečiams. Čia buvo padaryta ataka ir ukrainiečiai atsitraukė. Kai aš sakau, čia yra maža tiesiog taktinės situacijos pasigerimas, viskas. Įtakos didelės neturi būtent šitas pajudėjimas. Nes jie neperė geležinkelio linijos, o geležinkelio linija šiai dienai ten realiai yra fronto, skirinti fronto liniją. Taip, taip pat buvo šitoj vietoj, kaip ir sakiau, Krochmalinoje, bet nebuvo kažkokių didelių ten įsišokimų ir visa kito. Aišku, Novoselovskė, ukrainiečiai čia bando prasilaužti šitoj gyvenvietėje, vykdo intensyvias atakas. Prieš porą dienų čia buvo šiek tiek tokių pakeitimų, porą gatvių užėmė ir kol kas viskas taip sustoja. Bando, bet į priekį neišeina praeitį. Aišku, didžiausias turbūt intensyvumas šiai dienai vis dėlto išlieka Novojegorivka, bet čia
nėra jokių pakitimų. Rašistai bando užimti visą šitą 198 aukštumą. Tai pažymiu aš ją vašyčią. Ir kol kas situacija yra be pakitimo. Kas gerai, tai kad buvo apšaudyta Luhansko srityje kažkur gilumoj sandėlis, aš dabar nerandu vietovės, bet Luhanskos šiaip ir pas mane įdėta į šitą Telegram kanalą, jeigu kam įdomu. Bijau pamiluoti, ar kreidenė, galiu pasižiūrėti iš tikro. Tai va, čia buvo įdėta, įdėjau į Telegram kanalą, kaip ukrainiečiai pataikė į šaudmenų sandėlį. Visai neblogas rezultatas, galima sakyti, man patiko, aš jį užskaitau. Ir tai yra turbūt ne pirma ir ne paskutinė ataka. Krasnodonė, Lugansko oblasti, Krasnodonė, Lugansko apskrityje. Tai jeigu... Jeigu ras, ne, pas mane klaviat, ras, nu. Neranda. Tai, bet čia gilumoju, būtent Luhansko apskirties ir ukrainiečiai pasidarbavo, kaip sakant, įdėtai Telegram kanalą, kaip geras susprogimas yra įvykdytas. Tai yra gerai. Reiškia, šiek tiek ukrainiečiai dirba gilumoje ir silpnina priešo sandėlius arba tuština priešo sandėlius. Toliau mes turime Kreminos kryptį, tai yra Bilohirovka ir Serebrianskai Lisničius. Va čia niekas nepasikeitė, yra kol kas be pakitimų, rašistai bando daryti prasilaužimą, ukrainiečiai stovi gynyboje ir viskas to baigės. Pakitimų nėra. Šiaip situacija, jeigu žiūrint nuo Orichovo Vasilivka iki Veselio, čia ukrainiečiai bando rodyti savo iniciatyvą, organizuoja gan nemažas atakas vat šitoj linijoje. Kaip matot, judėjimas yra link Solidaro, tai yra Solidaras Krasna Gara, kas jiem reikalinga, būtent va šitą va jahidnė, kad padaryti realiai, va, iškirsti va šitą trikampį. Tai yra užduotis turbūt viena iš pagrindinių šiai dienai ukrainiečių yra išeiti į šitą liniją ir va tokiu būdu iškišimą šitą nukirsti. Aišku, tai ir automatiškai padėtų deblokuoti Bachmutą. Tai yra viena iš užduočių. Nes vien tik tai judėti Klišievkos, Andrijevkos ir Kurdiumovkos nuo šitų trijų gyvenčių Zaicevą kryptimi, tai yra sudėtinga. Ir sakykime, aišku, labiau turėtų judėti Opitnė kryptimi, kad Bachmuto po biškį pradėtų apsuminėti. Bet vėl, tai nėra lengva užduotis. Pirmas dalykas, kas laukia, tai kirsti geležinkelio liniją, būtent Klišievkos, Andrijevkos, Kurdiumovkos krypti. Tai yra didžiausias iššūkis pas ukrainiečių šiai dienai. Toliau sekantis, kaip sakyti, sekanti užduotis, tai yra Bachmutko supelio forsavimas. Kaip jie tai padarys, negaliu pasakyti. Aišku, galiu įdėti, kaip ir minėjau, pagal visus ukrainiečių analitikus, ką jie bando įtikinti, kad visas mūšis judės link Horlivkos. Aišku, aš tuo irgi nebejoju, tikėčiausi, kad taip judėtų. Čia daryti praėjimą per Bachmutko supelį, išnaudojant tiltus ar tiltą, apeit ir judėti per Kodimą. Tai realiai atrodytų situacija tokia, kad judam iš čia, kažkur apeinam upelį ir vėl aukštumomis judam link Bachmuto. Tai vat kažkas tai vat taip turėtų išeiti. Tada jau Bachmutas atsidurtų tikrai garantuotam apsupime ir Bachmuto grupiruotė būtų apsupta. Aišku, šiai dienai žiūrint, situacija irgi yra dėkinga. Bachmutas, pirmas dalykas, jeigu mes turim kelią, čia yra
kelias į Bachmutą iš Gorlyvkos. Tai yra rokadinis kelias. Kuriuo buvo vykdomas tiekimas į Bachmutą. Šiam momentui šita atkarpa yra apšaudoma. Reiškia, Bachmutas yra uždarytas su artilerijos ugnimi. Ir artilerijos ugnis kontroliuoja pilnumoj visą įėjimą ir išėjimą iš Bachmuto. Kiek tai ilgai laikysis šitą grupiruotę Bachmutė, yra sunku pasakyti. Viskas priklauso nuo rašistų, nuo jų noro kariauti ir vėliau. Šitoj vietoj pasakyti, kad jie nenori kariauti, tikrai nepasakysiu. Jie tikrai nusiteikia ilgai ir intensyviai laikys. Prieš ką jie kovoja, kol kas yra sunku pasakyti. Prasme, kad už ką jie kovoja, man yra nesuprantama. Aš suprantu, kai būtų užpulta Rusija, nu, kovoja už savo žemės. Bet dabar už kažkokį pasakymą, kad tai yra istorinės žemės, čia tavo nieko nėra. Man yra nesuprantama. Ir aš nesuprantu tikrai, kodėl jie stovi. Bet jie stovi intensyviai ir nėra tai, kad bėgtų. Va, tas yra keisčiausia. Tikrai laikos ir tas jų tvirtumas laikytis iki paskutinio momento tikrai žavė. Kaip kari, kariškai žiūrint, tai yra tikrai žavesys, galima žavėtis, kai vienas likęs karys sugeba iki paskutinio momento laikytis iki galo, prie ukrainiečiai valo apkasus, jisai sugeba išėti, mes granatą vykdyti mūšį, aišku, jį sunaikina ukrainiečiai, bet jis nepasiduoda. Tai vat, nu, iš kur tas toksai tiek valios pa žmogų, man yra sunku pasakyti. Aišku, ir pas ukrainiečius šitos valios yra daug ir ne vienas toks atvejis yra buvęs. Tai va šitoj vietoj tikrai šitas karas parodė, ant kiek ukrainiečių ir rusų karių ta dvasia, tas kovingumas yra turbūt neišmokstamas. Aš nežinau, iš kur jis atėjęs. Tikrai jis jo neišmokstama. Jis yra kraujyje dar kažkur. Sunku pasakyti. Aš sakau, žaviuosi. Va, už tokius dalykus aš sakau, gerbiu ir vieną, ir kitą. Jeigu tai yra sąžininga kova, viskas tvarkoja. Karys prieš karį, tai yra garbė. Nereikia žudyti civilių asmenų. Karys prieš karį, tai yra karas. Nuostabu. Mūšis sąžininkas. Tai va, šiam momentui tokia va situacija yra. Toliau mes judam žemyn. Šiek tiek praradome. Avdyvkoj realiai yra be pakitimo. Ties Marinka yra vėlgi prarasta labai, labai nedidelė teritorija. Kaip bebūtų gaila, bet paskutinę savaitę turbūt ukrainiečiai labai po nedaug pozicijų praranda, jas praranda. Ir gaila, gaila, kad tai vyksta, bet vat, va šitoj va vietoj, va šitas va trikampiukas yra prarastas. Čianai, šitoj vietoj buvo prarasta teritorija, tai yra realiai taktinė viena pozicija kažkokia prarasta, kai matot ir viskas. Nu, nieko nepadarysi, tai yra karas. O šiaip, pačioj Marinkoje ukrainiečiai laiko gerą gynybą ir ten situacija yra be pakitimo. Judam toliau. Velika Novosilivka, Čianai, Staromajorsk, Blagodatnaja, Neskučnaja, Makarivka, Rivnopil, Novodarivka, Novodpil, Zolotaja Niva. Šitie kaimai buvo išvaduoti būtent per 3-4 mėnesius. Čia sakyčiau, mūšiai įstrigę. Aišku, ukrainiečiai bandė čia prasilaužti tarp Novodonecko, Novomajorsko, šiek tiek buvo prasilaužę, kaip matėt, bet gavo malkų ir atsitraukė. Nu, taip yra. Tai yra grįžo į savo šities pozicijas. Bet čia yra prieš porą dienų. Aš tik primenu, kas buvo praeitoj savaitėj. Toliau, pagrindiniai, aišku, mūšiai vyksta Prijutnoje. Čia yra dėl aukštumos Prijutnoje, prie Prijutnos. Bet kol kas situacija yra įstrigusi ir be jokių pakitimų. Realiai pagrindinė užduotis yra ukrainiečių išeiti į šitą vat Volodinę, Staromlinovką, Kremenčiuk, Novomajorsk liniją ir taip išplės plasdarmą. Kol kas tai yra bandoma vykdyti mūšius būtent Prijutnoje skriptyje bei aktyves atakas vykdė Zavitnaja Bažanija kryptyje.
Bet, sakykime taip, pasiekimų šioje kryptyje nėra. Vykdė, bet pakeitimų kol kas nėra, bent jau DeepSteepMap'as taip pat nepraneša. Nors ir negirdėjau, kad būtų kažkokie įvykę pakeitimai, dėl kurių būtų galima kažką sakyti. Arba įtakotų kažką kaip ir prie Marinkos, ukrainiečiai prarado savo poziciją. Aišku, pamiršau paminėti, kad Donetske, tai yra Avdijivka, greičiausiai iš Avdijivkos buvo apšaudytas Donetskas, lygiai taip pat įdėjau į Telegram kanalą tą video, kaip Donetskas kažkur taip pat aikta rūksta. Rūksta ne pirmą kartą. Donetske yra daug pozicijų, tai yra sutelkimo rajonas, kažkur apgyventi kareiviai, toliau yra amunicijos sandėliai, technikos logistikos taškai, remonto bazės, ta prasme, yra daug taikinių. Ir vienas iš taikinių jau šiandien rūko. Aišku, buvo panaudota greičiausiai Heimer sistema, bet rezultatas yra, kažką pataikė, kliūdė, kitaip sakant. Taip, toliau mes judam, atsiprašau, kad grįžau biškį prie Donetsko, nuplaukęs buvo į šoną prie Rabotinos krypties, kai mato, čia yra didelis susitelkimas rašistų, tai yra visas kokteilis, kai aš sakau, turbūt visa balta mišainė. Labai atitiktų pavadinimas balta mišrainė. Kai girtas būna, kai kas įlėkštė ir užmiega. Tai vat, čia mes turim ir 503 motošaulių pulką, turime 76 diviziją, turim vėl 76 divizijos, turim vėl 1152 pulkas, gvardijos motošaulių pulkas, bars, vėl motošaulių pulkas, 71 divybė, Achmatas, ta prasme, bars vienas, kai matot, desanto šturmo pulkas, netgi brigada specialios paskirties 22. Tai tikrai didelė, didelė mišrainė. Čia įdomu, kaip jiems sekasi, sakykime, bent jau kontaktuoti tarpusavį ir vykdyti operacijas. Man yra tai nesuprantama, nes žiūrint vien tik iš ukrainiečių, kai jie derina savo operacijas, matai, kaip ten stringa. Tai pasrašysius neturint ryšio, tai ukrainiečiai dar starlinkais naudojas, kurie tikrai garantuoja ryšį. O čia, sakau, man yra nesuprantama. Bet šiam momentu jie laikosi. Aišku, vienas pliusas yra, kad ukrainiečiai būtent Novo Prokopivkoj atkovojo pozicijų ir visai neilgai pasirodė. Vat, kai tik pamatot, nedėlis kamputis, bet jau yra iškovota pozicijos ir tai yra pozicijos jau gyvenvietėje. Reiškia, ukrainiečiai po biškį valosi prieima link gyvenvietės ir gyvenvietė bando išlaisinti. Aišku, pagrindinė užduotis, kai visada išlieka Verbovoje, nes čia buvo pasirodę, kad jau prasiveržimas įvyko tankų, šarvuotos technikos link Verbovoje prieš 2 dienas, bet kol kas nematom jokio patvirtinimo. Aišku, galbūt buvo prasiveržę, nesugebėjo įsitvirtinti arba buvo išmušti iš pozicijų ir atsitraukė. Štai DeepSteepMap'as net neparodo ir informacijos nėra, nes realiai ukrainiečiai tvirtina, kada atkovota teritorija, kai jie vieną arba 2 paras išbūna toj teritorijai, jų neišmuša rašistai naudodami kontratakas ir tokiu būdu patvirtinama, kad ukrainiečiai yra užėmė išlaisvinę naujas teritorijas. Tai vat vyksta Verbovojas ir aišku sunkiai stigia mūšiai būtent tarp Kopany ir Novo Prokopivkos. Čia yra viena iš pagrindinių užduočių praplėsti flangą. Tai yra flangas, jiems flangų praplėtimas yra būtina užduotis, norint judėti tolin, gilin, link Tokmako. Kol šito nepadarys, ukrainiečiai iš čia praktiškai nepajudės nie kilometro į priekį. Tai tokia va situacija darosi tikrai sudėtinga, nes rašistai tikrai permetė daug padalinių, kai matot, kurie vykdo gynybą būtent šito rajono ir neleidžia jiems prasilaužti. Petihankos kryptyje čia kol kas situacija yra be pakitimų, stabili, ukrainiečiai vykdo savo atakas, kaip sakant, ir viskas tuo baigta.
Taip, jeigu žiūrint tą situaciją, kur darytume kontrpuolimo arba prasilaužimą, aš tą, sakykime, va dabar mes matom. Puikiai sankaupas karių, galim įdėti dar inžinerinį rengimą, kai matot, čia ištisinė linija eina, čia irgi, čia nėra apie ką šnekėti. Čia visiškai rajonas yra nuo Zaporižės, sakykime, užtvankos iki Bachmuto perkasta, rausta, išrausta. Saugiausia būtų judėti mažiausiai, kai matom pasipriešimo, tai yra būtent Chersono kryptyje, tai yra norim, nenorim, Novakachovka, Geničeski gali būti kryptis arčiausia, kaip ir minėjau, Chersonas, Artiomovskas, į čia išeit, bet gali būti bandys keliose vietose judėti, nes realiai netgi gali kirsti keltis čia kažkur, tai tarp Novos Kachovkos elektrinės ir Zaporižės, nes visa užtvanka yra nusėdus ir čia jau praktiškai atsidarė senieji keliai, kuriuos galima būtų išnaudot. Tai aš bent jau matau tikrai šitą situaciją, kai sakau, kad didžiausias prasilaužimo tikimybė laukia čianai. Tuo labiau, kad gali daryti perkelą ties Očekiv, iš Očekiv į Kimburskį iškišulį. Ir tada iš čia pajudėti su viena grupuotė, tai yra brigada ar brigada greičiausiai, nes čia, kai matom, yra įrengta gynyba, rašistai laukia, kad gali būti ukrainiečiai, kad ukrainiečiai darys perklimą. Trečias taškas yra va ši čia, būtent apačioj. Čia veikia Šamano batalionas, legendinis Šamano batalionas, kas domisi karybą, apie jį girdėjo, bet niekas jo nematė, bet rezultatą rodo, kaip sako, suslikies. Nu, nikto nevydėl. Tai vat su Šamano bataliono lygiai tas pats, jisai šitose salose puikiai dirba, laiko plasdarmą, aiškas, yra nepažymėtas ir jeigu iš čia darytų persikeliamą, manau, kad jisai būtų gan sėkmingas ir galėtų išėti ant Skadovsko. Aišku, Skadovską išėjus, tu turėsi nori, nenori judėti link Armensko. Tai čia tik tai, kad atkirsti būtent va šitą grupiruotę, kad jinai nedarytų flanginės atakos. Tai jeigu čia sugebėtų užkirst kelią, reiškia, rašistų 439 gvardijos artilerijos brigada būtų apsupta, Bars Chersonas gali būti apsuptas, vėlgi priklauso nuo situacijos, kurioje vietoj perkirs, taip pat atsirastų būtent Krymo pakrančių 126 brigada apsupime. Čia laukia tikrai didelis iššūkis ir manau, kad tą iššūkį jau ukrainiečiai priėmė. Nežinau, kaip su Haimersais, atakmais tiksliau, ar jie atėjo ar neatėjo, bet šiam momentui manau, kad jie pagerintų situaciją. Kalbu apie kasetinius atakmus, kur jie atakų paskrendo tolin ir paskleidžia kasetės. Ta prasme, padengia didelį plotą, sunaikina dideliam plotį esančius taikinius. Aišku, tiltų jie nepadės, nes tai neefektyvu naudoti kasetinius šaudimus, bet tolimoj, gilumoj esančius dalinius, sustelkimo rajonus, saugyklas galima puikiai naikinti. Vienu šūviu padengia didelį plotą, turi gerą rezultatą. Tai šitoj vietoje situacija yra tokia, kad šiai dienai, aš vėlgi sakau, situacija yra lygiosios, bendroji situacijai frontas yra sustojęs, intensyvumas gan nemažas, bet neturi pajėgumų nei viena, nei kita pusė kol kas brautis. Arba vieni vykdo, kaip aš žinau, kad ukrainiečiai vienoje pozicijoje, vienoje linijoje vykdo rotaciją dalinių, tai išveda dalinius poilsiui, logiška, negali pastojo laikyti dalinių, kitus įveda. Tai čia galbūt ir tas įtakoja. Žiūrėsim, kuo visa tai baigsis. Daug nereiks laukti. Šiandien, jeigu mes turime jau rugsėjo 26 dieną, tai aš manau, kad lapkričio pirmai turėtume rezultatą turėti ir nežinau, kokį tai rezultatą, bet mes pamatysim. Galima bus fiksuoti situaciją tokia, kokia yra prieš žiemos periodą. Kas bus padaryta iki žiemos, aš manau, iki tos lapkričio pirmosios, tai maksimus rezultatas. Toliau bus tikrai labai sudėtingai judėti. Taip, tada norėčiau dar kartą padėkot, kas prenumeruojat kanalą,
kas spaudžiat like, aišku, kas prisidėjot prie Contribee. Jeigu nusprendėt po video, kad verta prisidėt, ten rasite nuorodą apačioj. Visuomet dėkingas esu, kad palaikot kanalą ir palaikot visą projektą. Aš šiandien, rytoj ryte dar, tiksliau ne ryte, gal po pieto aktyvuosiu link vakaro seną video. Galėsit pamatyti, kaip kas sakytų, spangau apie Vagnerius, kad iš jų nieko neliks greičiausiai. Taip, kas dabar, ką mes dabar ir turim. Vagneriai išnyko, būtent šitoj fronto linijoje. Prigožina žuvo, Vagneriai išnyko, nes, ta prasme, ten galėsit pažiūrėti mano pasvaišymus, tai buvo skirta būtent Contribee platformai, dabar aš aktyvuoju. Gero žiūrėjimo.